Dešimtoji kova. Kova dėl tarptautinio King of the Cage čempiono diržo. Į narvą kviečiame pirmąjį kovotoją. Vytautą Sadauską! Lithuania! Vytauto priešininką. Juan de España Archuleta! USA! Narvo teisėjas Vidas Leščinskas. Kovos kovotojai pagal profesionalų taisyklės. 5 raundai po 5 minutės. Taigi, prasidėjo kova tarp lietuvių ir amerikiečių. Manau, kad ši kova bus įdomi, nes amerikiečiai gana aukšto lygio atvažiavo kovotojai. Juan Archuleta net 3 svorio kategorijų čempionų diržus turi. Nemanau, kad Vytautui bus lengva šioje kovoje. Na, to pačiu galvoju, kad ir amerikiečių nebuvo labai bus lengva šioje kovoje. Nu, jie tikėjosi turbūt lengvesnės kovos, bet bus eigoje. Matoma viskas, kaip čia seksis ir kaip klostėsi, bet matau, kad sekasi neblogai amerikiečiui užimt poziciją iš viršaus ir spaudžia iš viršaus. Na, kiek mes žinom, tai amerikietis yra tikrai geras imtynininkas ir daugelį kovų savo laimėjęs yra iš imtynių pozicijos. Taip, tai kaip sakant, čia jo arkliukas, Vytautas Sadauskas daugiau stovėsinos kovotojas, bet jam imtynės ne naujiena. Na, ne naujiena ir kiek žinau, kad Vytautas yra labai ištvermingas, tai galės tiesiog šiandieną pademonstruoti savo ištvermę. Nu, ištvermės tikrai Vytas turi daug ir turi charakterio daug, o tas šioje kovoje ir daug ką reiškia, nes parodant charakterį, nebijant prasileidžiant smūgius, toliau kovoti, tai čia, manau, didelis kovotojo pranašumas. Pirmas raundas toks pažintinis buvo, apsikeitė smūgiai su amerikiečiu Sadauskas ir pradeda vėl kovą antro raundo stovėsinoj. Nes Vytas daugiau stovėsinos kovotojas, jam ir sekasi stovėsinoj daugiau, bet amerikietis neleidžia net jam stovėsinoj kovoti. Prasileido Vytas vėl amerikietį savo į kojas ir vėl amerikietis yra geresnėj pozicijoj. Nu, amerikietis prasileido kelis smūgis, pajautė, kad stiprus smūgiai Sadausko ir nerizikavo stovėsinoj vesti kovos. Ir nutarė, kad jis imtynės stipresnis ir jisai spausius į savo. Tiesiog nutarė daryti tai, ką geriausiai moka. Ir tempas iš tikrųjų labai gana didelis tempas, spaudimas, spaudžia Sadauską, neduoda atsikvėpti iš jūs amerikietis. Na, dabar Vytautas paėmė kaip ir ranką. Amerikiečių, nu, na, bet bandant laužimo kažką patirti savo daro vis dėl to amerikietis. Jis išeina gražiai, jis jaučia kiekvieną veiksmą ir jis išeidinėja iš to veiksmo. Sadauskui sekasi daugiau iš apačios kovot, jam iš viršaus imtynėse nelabai sekasi, bet jis gerą gynybą turi, tai jo arkliukas irgi, kad jis moka gerai gintis iš apačios. Tai ir užtat amerikietis nieko negali šiuo momentu ir padaryti. Na ir, kaip minėjom, smūgiai visi galimi, tai amerikietis, nu, tiesiog universaliai smūgio, tiek keliu, tiek alkūnim, tiek kumšiais. Bet, kaip matome, gynybą tai gera, įvaldės Sadauskas alkūnėm apsigina rankom ir tie smūgiai nėra efektyvūs amerikiečių ir žalos dėlės nepadarė. Ir Sadauskas tiesiog šonolis užsėmęs vidurį, tai yra kaip ir aktyvumas jau. Jeigu stebint, tai iš teisėjų pusės. Buvo kelias praleistas, vas, amerikiečiai, Sadauskas nepastebėjo, galėjo smūgiuoti rankom ir būtų užbaigęs kovą. Ir praleido savo šansą dabar. Ir vėl spaudžia amerikietis iš viršaus ir neduoda dirbti. Sakė man anksčiau, kad jis imtynėse daugiau pranašesnis amerikietis. Taip ir jis tai tą daro. Na, galvokime, kad amerikiečiai bus vis tiek labiau pavargę už lietuvius, nes jiems atvažiavus klimatas pasikeitė ir valandos. Taip, ir laiko juosta pasikeitė, nebuvo atsigavimo didelio jam čia. Šiaip tai skrendant rytus reikia 4 dienas atsigauti. Jam. Aišku, dar, Dainiau, aš galvoju, dar ir merginos, žinai, mūsų gražios kartais, nu, padaro tokį įspūdį, kartais susisuka galvelė, nu, tai būna tiems kovininkam. Evelinos kovo pamatė, tai pamatė, kad kovingos lietuvės ir gražios, tai gal ir tas suveikė? Na, matysim. Matysim eigoje, bet
kaip matome, spaudžia vėl Vytautą ir iš viršaus ir neduoda dirbti, kuris sportininkas dominuoja viršų, tai tas ir turi pranašumą, ketvirtas raundas gana jau ištirmės daug reikia ir pavargę būdų kovotai. Ir na, bet Vytautas šaunuolis, jis tiesiog, kad ir ketvirtam raundė, jis tiesiog gerai apsiginė, bet vėl leido nusimesti. Va tas, va... Padaro tą pačią klaidą, jis tiesiog atiduoda kojas ir... Atiduoda viršų, kad galėtų to nedaryti, galėtų išeiti, pabėgti iš šono kažkaip iš... nu, mes galim kalbėti galėtų, kadangi čia stebim ir galim sakyti galėtų, bet narve kartais visai kitaip atrodo, pačgi žinai. Nu, kova yra kova, tai reikia kovot, bet... spaudžia amerikietis vis tiek, Vytautą neduoda atsikvėpt, bando smūgiot, neišeina pataikyt. Ir aš įsivaizduoju, kiek yra aplinkui komentatorių gerų, kurie tiesiog komentuoja, daryk tą, o dabar bus taip, dabar duok taip, o aš taip daryčiau. Nu, nors vieną ne visą laiką taip gaunasi. Nu, apskritai, nors vieną išleidus į narvą ir pamatytų, kad viskas yra kitaip negu atrodo. Taip. Alkūnės smūgiavimas vėl... Na, amerikiečiai yra kažkaip įvaldę tą universalumą smūgiavimo. Tiek keliais, tiek alkūnim, tiek pozicijos užsiėmimai, tiek vat, prie narvo prispaudimas, iškilimas. Bet, manau, jis pavargo, jau amerikietis irgi nėra tokių efektyvių smūgių, jau jis apsikabina, va, nieko nedaro, jau ir iš abačios Vytautas praleidžia jam kelis smūgius ir iš alkūnės, ir iš rankos. Prasileidęs gal daugiau smūgių Vytautas buvo, bet... Bet atsilaikė šaunolis ir jau penktas raundas, ne kiekvienas kovotas galėtų atsilaikyti prieš amerikietį penkis raundus. Tai jau čia taip pagirtina. To labiau prieš tokio lygio sportininką. Taip, tai trijų diržų čempionas, Amerikoje King of the Cage pirmas numeris. Tai manau, kad tikrai čia bus ką prisiminti amerikiečiam, kad reikėjo kovoti su lietuviais penkis raundus. Tai nu, bus jiems, ką pasakyti. Kaip ir istorija. Atvažiavom į Lietuvą ir tikėjomės greitai laimėti, o reikėjo penkis raundus atkovoti. Tai tikrai manau, kad ši kova jam bus įsimintina ir ta Lietuva, ir ši kova. Ir manau, kad norės dar kartą atvažiuoti ir sukovoti su lietuviu po šios kovos, kaip tu manai. Na, aš galvoju, kad jiem įspūdis turėtų būti lik neblogas. Vėl dominuoja Džiuanas, spaudžia, kaip ir savo turi pranašumą ant viršaus būti ir jis dominuoja visus raundus. Nesiseka išeiti Sadauskui iš tos jo gniauštų. Nu, tokia kova jau pasirinkta ir tokia taktika turbūt Sadausko, išvargyti savo priešininką ir paskiau bandyti paskutiniam raundo minutėm smūgiuoti ir nukautoti savo priešininką. Nu, sporto klubo Denralfas atstovas tikrai įveikia didelę distanciją ir matysime, kaip čia baigsis šita kova, bet matom, kad vėl ataka vyksta ir smūgiavimas, bet neišeina išeiti iš gniauštų ir... Kovos pabaiga. Arba prizai teikti Kęstutis Smirnova. The winner is... Juan de Spaniard, Archuleta, USA! I feed my family with this, so don't play with my money this summer, I'm serious. I don't run out of material, hearin' it. They feelin' the way and won't hide it. Hey, the goofy especially, they always dying to mention me. I cannot give them no empathy. I'ma have these, cannot fuck with the legacy. I don't know what else is left for me. A round of applause, guys. Toughest opponent I've ever faced. Usually I'm able to grind out guys and put them away. But he came and I knew he was a challenger. I knew he was strong, had the heart of a champion, and he gave me all I could handle. And thank you. I had to hold you down because you're one tough son of a bitch. Thank you. Thank you. Aš stovės anos kovotojas. Nemėgstu ilgų kalbų.